15 skyrius. Išaiškėja, kas yra baisusis Ozas. Keliautojų ketvertukas prisertino prie Smaragdo miesto vartų ir spustelėjo skambutį. Teko skambinti kelis kartus, kol duris atidarė tas pats jiems jau pažįstamas vartų sargas. Vaje, grįžote atgal? Nustebęs paklausė jis. Argi nematai, atsakė kaliausia. Kiek pamenu, ėjote pas piktąją vakarų šalies raganą. Ir nuėjome, pasakė kaliausia. Ir ji leido jums grįžti? Stebėdamasis paklausė žmogelis. Bent jau netrukdė, nes sutirpo, paaiškino kaliausia. Sutirpo? Betgi tai nuostabu, pasakė žmogus. Ir kas ją sutirpdė? Dorote, oriai tarė liūtas. Vaje, sušuko žmogus ir žemai jai nusilenkė. Jis nusivedė juos į savo kambarėlį ir uždėjęs visiems akinius iš didžiulės skrynios, surakino kaip ir aną sykį. Tada išvedė pro vartus į Smaragdo miestą. Žmonės, iš sargo sužinoja, kad Dorote sutirpdė piktąją raganą, apsupo keliautojus ir didžiuliu būriu patraukė kartu su jais į Ozo rūmus. Ties durimis sargyba ėjo tas pats kareivis žaliomis žandenomis. Jis iškart juos įsileido, o pasitikusi tą pati žalioji gražuolė, nuvedė į senus jų kambarius pailsėti, kol Ozas juos galės priimti. Žinia, kad Dorote ir kiti keliauninkai grįžo, nugalėję piktąją raganą, kareivis tučtu jau nunešė Ozui, bet šis nieko neatsakė. Jie tikėjosi, kad didysis burtininkas juos iškart pakvies pas save, bet taip nenutiko. Jis nieko jiems nepranešė nei kitą, nei trečią, nei ketvirtą dieną. Laukimas juos išvargino, bet to jiems buvo apmaudu, kad Ozas, privertęs juos patyrėti tiek vargų ir netgi raganos vergyje, šitaip nedorai su jais elgėsi. Todėl kaliausia galų gale paprašė žaliosios mergelės dar kartą pranešti apie juos Ozui, ir jei šis atsisakytų juos priimti, pagrasino iškviesti į pagalbą sparnuotasis beždžionės, kurios išsiaiškins, ar jis ketina laikytis savo pažado. Išgirdęs tokią žinią, burtininkas labai išsigando ir liepė jiems ateiti jo rūmų sosto menę kitą dieną 9:40. Matsyki, vakarų šalyje jis jau buvo susitikęs su sparnuotosiomis beždžionėmis ir neturėjo jokio noro su jomis matytis dar kartą. Visi keturi keliauninkai naktį beveik nemiegojo, nes galvojo apie dovanas, kurias Ozas buvo jiems pažadėjęs. Dorote tik kartą buvo užsnūdusi ir sapnavo, kad jį Kanzase, o teta Ema labai džiaugiasi, kad jos mergytė grįžo namo. Kita rytą, lygiai 9:00, jų atėjo kareivis žaliomis žandenomis, o po 4 minučių jie įžengė į sosto menę pas didįjį Ozą. Savaime suprantama, kiekvienas tikėjosi išvysti burtininką tokį, kokį buvo matęs anksčiau. Ir apsidairę kambaryje, visi nustebo, kad šis visai tuščias. Jie susispietė prie durų, arčiau vienas kito, nes tuštutėlis kambarys juos baugino daug labiau negu jų matytieji Ozo pavidalai, kad ir kokie jie būtų buvę. Pagaliau jie išgirdo balsą, sklindantį aukštai iš paskliautės. Tasai balsas labai iškilmingai kreipėsi į juos. Aš Ozas, didis ir baisus, ko jums reikia iš manęs? Jie vėl apsižvalgė po kambarį, bet nieko nepamatė ir Dorote paklausė. Kur tu? Aš esu visur, atsakė tas pats balsas, tačiau mirtingų žmonių akims esu nematomas. Dabar atsisėsiu į sostą, kad jums būtų patogiau su manim kalbėtis. Ir iš tikrųjų, balsas ėmė sklisti nebe iš aukštybių, o iš sosto. Todėl priejo arčiau, jie išsirikiavo eilute ir Dorote pasakė. Mes, Ozai, atėjome priminti tau tavo pažadą. Kokį pažadą, paklausė Ozas. Tu žadėjai susigražinti mane į Kanzasą, kai nebeliks piktosios raganos, pasakė mergaitė. O man įkrėsti smegenų, pasakė kaliausia. O man įdėti širdį, pasakė medkirtys. O mane apdovanoti drąsa, pridūrė bailusis liūtas. Ar piktosios raganos tikrai nebėra, paklausė balsas. Ir Dorotei pasirodė, kad jis virptelėjo. Nebėra, atsakė ji. Aš šliūkštelėjau ant jos kiberą vandens ir ji ištirpo. O, pratarė balsas, viskas įvyko neįtikėtinai greitai. Na kągi, ateikite rytoj, man reikia viską gerai apsvarstyti. Jau turėjai pakankamai laiko, piktai atsakė medkirtys.
Nevelauksime ne vienos dienos, pagrasino kaliausia. Tu privalai laikytis žodžio, sušuko Dorote. O liūtas, pamanęs, kad reikėtų pagazdinti burtininką, suriaumojo taip garsiai ir grėsmingai, kad Toto išsigandęs šoko nuo jo į šalį ir atsitrenkė į kampe stovėjusią pertvarą. Šis su trenksmu nugriuvo ir visi atsisuko į tą pusę ir iš nuostabos išpūtė akis. Kampe, toje vietoje, kuri buvo atskirta pertvaros, stovėjo mažo ūgio seneliukas plika galva ir raukšlėtų veidų. Ir atrodė ne mažiau nustebęs negu jie. Medkirtys, pakėlęs kirvį, pribėgo prie jo ir suriko. Kas tu toks? Aš Ozas didis ir baisus, išlemeno seneliukas drebančiu balsu. Tik nemuškite manęs, labai prašau. Padarysiu viską, ko tik paprašysite. Mūsų bičiuliai žiūrėjo į nustebę ir sunerimę. Maniau, kad Ozas tai didžiulė galva, tarė Dorote. O aš maniau, kad Ozas yra daili mergelė, pasakė kaliausia. O aš, kad baisus žvėris, pridūrė medkirtys. O aš Ozą regėjau kaip ugnies kamuolį, sušuko liūtas. Ir visi klydote, kukliai tarė mažasis žmogus. Aš jais tik apsimečiau. Apsimetei? Sušuko Dorote. Vadinasi, tu nesi didysis burtininkas. Tyliau, brangioji, pasakė jis. Nerėk taip garsiai. Tave gali išgirsti. Ir tada man galas. Visi mane laiko didžiuoju burtininku. Bet tu toks nesi? Paklausė mergaitė. Tikrai ne, brangioji. Esu tik žmogus. Ne tik, nusiminusi tarė kaliausia. Tu dar ir apgavikas. Taip ir yra, pareiškė senukas ir patrynė delnus, tarsi būtų apsidžiaugęs. Esu apgavikas. Bet juk tai saubinga, pasakė medkirtys. O kas įdės man širdį? O man suteiks drąsos, paklausė liūtas. O man duos smegenų, sudejavo kaliausia ir rankovę nubraukė ašaras. Mėly mano bičiuliai, tarė Ozas, nekalbėkite man apie tokius menkus dalykus. Verčiau pagalvokite apie tą siaubingą padėtį, į kurią aš patekau, kai viskas išaiškėjo. Ar dar kas nors žino, kad esi apgavikas, paklausė Dorote. Niekas, tik jūs keturi. Ir aš pats, atsakė Ozas. Aš visus smulkinu jau taip seniai, jog nemaniau, kad mano apgaulė kada nors išaiškės. Padariau didžiulę klaidą, leisdamas jums ateiti į sosto menę. Paprastai, aš su nieko nesusitinku, todėl visi mano, kad esu labai baisus. Nieko nesuprantu, suglumusi, pasakė Dorote. Kodėl aš mačiau tave kaip didelę galvą? Tai tik viena iš mano gudrybių, atsakė Ozas. Prašyčiau eiti paskui mane ir aš viską jums paaiškinsiu. Jis nužingsniavo į nedidelį kambarėlį sosto menės gilumoje ir visi nusekė jam iš paskos. Čia jis mostelėjo ranką į vieną kampą, kuriame gulėjo ta pati didžiulė galva, sulipdyta iš daugybės sluoksnių storo popieriaus ir kruopščiai išpaišytų veidų. Šią galvą aš nuleidžiu ant vielos nuo lubų, pasakė Ozas. O pats atsistoju už pertvaros ir traukau virveles, kad vartytųsi akys ir žiopčiotų burna. O iš kur balsas? Paklausė Dorote. Matot, esu pilva kalbys, paaiškino mažasis žmogelis. Galiu padaryti taip, kad mano balsas sklistų iš visur. Taigi ir iš galvos. O štai dar keletas dalykų skirtų jums apgauti. Ir jis parodė kaliausiai suknelę ir kaukę, kurias dėvėjo, kai buvo apsimetęs meiliaja mergele. Medkirtys įsitikino, kad jo matytasis baisusis žvėris tai yra į vieną daiktą susiūti ir ant skersinių užtempti odos gabalai. Ugnies kamuolį tas apgavikas buvo irgi nuleidęs nuo lubų. Iš tikrųjų tai buvo vatos gniužulas, įsiliepsnojantis nuo ant jo pilamo žibalo. Tiesą sakant, tarė kaliausia, tau turėtų būti gėda taip sukčiauti. Man gėda, iš tikrųjų gėda, silvartingai prisipažino žmogelis. Bet kitaip pasielgti aš paprasčiausiai negalėjau. Prisėskite štai ant šių kėdžių, aš apsakysiu jums savo gyvenimą. Jie atsisėdo ir ėmė klausytis jo pasakojimu. Gimiau Omahoje. O, nuo ten nebetoli ir Kanzasas, sušuko Dorote. Taip, bet daug toliau negu nuo čia, liūdnai linguodamas galvą pasakė jis. Kai paaugiau, pasidariau pilvą kalbys, o įvaldyti šį meną man padėjo vienas garsus meistras. Išmokau pamėgdžioti bet kokio paukščio ar žvėries balsą. Jis netikėtai sukniaukė visai kaip kačiukas, net Toto pastatė ausis ir ėmė visur dairytis. Bet ilgainiui man visą tai nusibodo ir aš tapau oreiviu. Kas tas oreivis, pasiteiravo Dorote.
Žmogus, kuris atvykus cirkui, skraido oro pūslę ir ragina visus aplankyti vaidinimą. O, pasakė ji, ir aš tokį mačiau. Taigi, vieną dieną, man pakilus į orą, pūslės virvės susipynė ir nebegalėjau nusileisti žemyn. Pūslė pakilo virš debesų, ją pagavo oro srovė ir ėmė nešti vis tolyn. Skridau oru visą dieną ir naktį, o kitos dienos rytą, atsibudęs, pamačiau, kad skrendu virš keistos, gražios šalies. Oro pūslė nusileido labai pamažu ir aš niekiek nesusitrenkiau. Mane apsupo keisti žmonės, kurie, matydami, kad leidžiuosi iš padebesių, nusprendė, jog esu burtininkas. Žinoma, aš nesigyniau, nes jiems įvariau baimės ir jie pažadėjo vykdyti viską, ką paliepsiu. Tik dėl juoko ir kad žmonės būtų užsiėmę, įsakiau jiems pastatyti štai šį miestą, o man – rūmus. Ir jie su džiaugsmu viską atliko kuo puikiausiai. Pamatęs, koks žalias ir gražus šis kraštas, nusprendžiau pavadinti į Smaragdo miestu. O kad vardas tikrai tiktų, visi privalėjo vaikščioti su žaliais akiniais, kad viskas, ką jie matys, būtų žalia. Bet argi čia nėra viskas žalia, paklausė Dorote. Nelabiau negu bet kur kitur, atsakė Ozas. Bet kai esi su žaliais akiniais, atrodo, kad viskas aplink tave yra žalios spalvos. Smaragdo miestas statytas prieš daug metų. Kai oro pūslė mane atskraidino, buvau dar jaunas žmogus, o dabar jau esu labai senas. Bet mano žmonės taip seniai nešioja akinius, jog dauguma įtikėjo, kad tai iš tikrųjų yra smaragdinis miestas. Žinoma, jis iš tikro labai gražus. Čia gausu deimantų ir brangiųjų metalų, taip pat ir kitų gerų dalykų, kurių reikia, kad žmogus jaustųsi laimingas. Savo žmonėms buvau geras ir jie mane mėgsta. Bet nuo to laiko, kai buvo pastatyti šie rūmai, užsidariau juose ir niekam nebesirodžiau. Labiausiai prisibijojau raganų, nes pats neturėdamas jokių stebuklingų galių, netrukau įsitikinti, kad raganos iš tikrųjų sugeba kerėti. Šiole šalyje jų buvo keturios, ir jos valdė žmonės gyvenančius šiaurėje, pietuose, rytuose ir vakaruose. Laimė. Šiaurės ir pietų raganos buvo geros, ir aš supratau, kad jos man nepavojingos. Bet rytų ir vakarų raganos buvo baisiai piktos, ir jei nebūtų maniusios, kad esu už jas galingesnis, būtų mane sunaikinusios. Taigi daug metų gyvenau apimtas siaubingos baimės, todėl galėjai įsivaizduoti, kaip apsidžiaugiau sužinojęs, kad tavo namas užgriuvo piktąją rytų raganą. Kai atėjote pas mane, galėjau pažadėti bet ką, kad tik nugalabytumėte ir kitą raganą. Bet dabar, kai jums pavyko ją ištirpdyti, turiu gėdingai prisipažinti, kad savo pažado tiesėti negaliu. Vadinasi, esi labai blogas žmogus, pasakė Dorote. O ne, brangioji, iš tikrųjų esu geras žmogus, bet deja, prastas burtininkas. Ir negalėjai krėsti man smegenų, paklausė Kaliausė. Tai jų nereikia, mieloji. Kasdien mes sužinome ką nors naujo. Kūdikis turi smegenis, bet žino labai mažai. Žinojimas ateina per patirtį, o kuo ilgiau gyvename, tuo daugiau patirties įgyjame. Gal ir taip, pasakė Kaliausė, bet jei neįkrėsime ant smegenų, būsiu labai nelaiminga. Apsimetėlis burtininkas įdėmiai pažiūrėjo į ją. Kągi, atsidusęs pasakė jis, jau žinai, kad nesu burtininkas, bet jei ateisi pas mane rytoj, įkrėsiu tau į galvą šiek tiek smegenų, tačiau kaip jomis naudotis, pasakyti negaliu. Turėsi pati spręsti. Dėkui, labai dėkui, sušuko Kaliausė. Nesibaimink, aš jau žinosiu, kaip jomis naudotis. O kaip su mano drąsa, nekantriai paklausė Liūtas. Tau jos pakanka, būk tikras, atsakė Ozas. Tau tik trūksta pasitikėjimo savimi. Nėra tokio gyvo padaro, kuris neišsigastų kilus pavojui. Iš tikro drąsus yra tas, kuris ir bijodamas žiūri pavojui tiesiai į akis. O tu toks ir esi. Gal ir esu, bet man būna baisu, atsakė Liūtas. Vis dėlto norėčiau būti toks drąsus, kad užmirščiau, jog bijau. Antraip būsiu labai nelaimingas. Gerai, ateik rytoj ir aš duosiu tau tokios drąsos, pasakė Amozas. O kaip bus su mano širdimi, paklausė Metkirtys. Na, kai dėl širdies, atsakė Ozas, tai aš manau, kad tu bereikalo jos įsigeidėjai. Dauguma žmonių kenčia tik todėl, kad ją turi. Jei tai žinotum, džiaugtumės, kad jos neturi. Tai tik tavo nuomonė, atsakė Metkirtys. O aš,
Jei tik įdėsi man širdį, visas nelaimės esu pasiryžęs iškesti nemurmėdamas. Gerai, tarė Ozas. Ateik rytoj ir turėsi širdį. Jau daug metų apsimetu, kad esu burtininkas. Nieko neatsitiks, jei juo apsimesiu dar kartą. O aš norėčiau sužinoti, pasakė Dorotė, kaip man grįžti į Kanzasą? Dėl to teks pasukti galvą, pasakė jai žmogelis. Leisk man 2-3 dienas pagalvoti ir aš pasistengsiu rasti būdą perkelti tave per šią dykumą. O kol kas, su jumis bus elgiamasi kaip su mano svečiais ir kol gyvensite rūmose, mano žmonės jums patarnaus ir pildys visus jūsų norus. Už tai, kad pažadu jums padėti, paprašysiu tik vieno dalyko. Neišduokite mano paslapties ir niekam nepasakokite, kad esu apgavikas. Pažadėjo, kad niekam nepasakos to, ką sužinojo, jie išsiskirstė po kambarius pakeliai nusiteikę. Net ir Dorotė įtikėjo, kad tas jos nuomonė didelis ir baisus apgavikas sugalvos, kaip sugražinti ją į Kanzasą ir buvo pasiryžusi viską atleisti, jei jam pavyktų tai padaryti. 16. Skyrius. Didžiojo apgaviko burtai. Kita rytą kaliausia tarė savo bičiuliams. Galite mane pasveikinti. Einu pas Ozą ir jis pagaliau įkrės man smegenų. Kai grįšiu, jau būsiu tikras žmogus. Tu man visada patikai tokia, kokia esi, atvirai pasakė Dorotė. Tai todėl, kad tau apskritai patinka kaliausias, atsakė ši. Bet patiksiu tau dar labiau, kai sužinosi, kokių nuostabių minčių sukasi mano galvoje. Ji linksmai su jais atsisveikino ir priejusi sosto menę pabeldė į duris. Prašom, pasakė Ozas. Įėjusi vidun, kaliausia pamatė, kad žmogelis giliai susimastęs sėdi prie lango. Atėjau savo smegenų, kiek varžydamas įtarė kaliausia. Žinau, sėskis štai tą kėdę, paliepė Ozas. Atleisk, bet turėsiu nuimti tau galvą, kad smegenis įkrėščiau ten, kur reikia. Nieko baisaus, atsakė kaliausia. Gali nenuimti. Tikiuosi, kad jie bus daug geresnė, kai uždėsi ją atgal. Taigi burtininkas nuėmė jos galvą ir ištraukė iš jos visus šiaudus. Tada nuėjo į sandėliuką ir pasėmęs dubenėlį selenų, supylė į jas daug smeigtukų ir adatų. Paskui viską gerai sukratė, supylė tą mišinį į kaliausias galvą ir dar prikimšo ją šiaudų, kad būtų tvirtesnė. Vėl pritvirtinęs ją prie kaliausias kūno tarė. Nuo šiol būsi tikras žmogus, nes ką tik prikimšau į tavo galvą smegenų iš šviežių sėlenų. Kaliausia buvo labai patenkinta ir išdidi, kad pavyko įgyvendinti didžiausią savo svajonę. Ir nuo širdžiai padėkojusi Ozui, grįžo pas savo bičiulius. Dorotė smalsiai apžiūrėjo, jos viršugalvis buvo gerokai išsipūtęs. Kaip jautiesi, pasiteiravo Dorotė. Jaučiuosi tikrai protinga, rimtai atsakė kaliausia. Kai apsiprasiu, kad jau turiu smegenis, man nebeliks jokių paslapčių. O kodėl tau iš viršugalvio kyšo adatos ir smeigtukai, paklausė Medkirtys. Tai rodo, kad jos protas labai aštrus, pareiškė Liūtas. Kągi, dabar aš eisiu pas Ozą prašyti savo širdies, pasakė Medkirtys. Jis irgi nuėjo prie sosto menės ir paveldė į duris. Prašom, pasigirdo Ozo balsas, ir Medkirtys įėjęs tarė. Atėjau širdies. Puiku, pasakė žmogelis, bet man teks pramušti skylę tavo krūtinėje, kad galėčiau įstatyti širdį ten, kur ji turi būti. Tikiuosi, tau neskaudės. O ne, atsakė Medkirtys, aš net nepajusiu. Ozas paėmė skardai skirtas žirklės ir iškirpo nedidelę kvadratinę skylę kairėje Medkirčio krūtinės pusėje. Tada iš stalčiuko paėmė dailę, pjuvenų prikimštą širdį, pasiūtą iš šilko. Graži tiesa, paklausė jis. Tikrai graži, didžiai patenkintas, pasakė Medkirtys. Bet ar ji švelni? Netgi labai švelni, atsakė Ozas, įstatė širdį į Medkirčio krūtinę, uždengė skylę iškirptuoju skardos gabalu ir kruopščiai jį prilitavo. Štai, tarė jis, dabar turi širdį, kurią bet kas galėtų didžiuotis. Gaila, kad ant krūtinės teko uždėti lopą, bet kitaip nebuvo įmanoma. Dėl lopo nesijaudink, sušuko laimingas Medkirtys. Esu tau labai dėkingas ir niekados to nepamiršiu. Ak, apie tai neverta nekalbėti, atsakė Ozas. Medkirtys grįžo pas savo bičiulius ir jie puolė įsveikinti gavus tokią puikią dovaną. Tada į sosto menę patraukė Liūtas ir nuėjęs pabeldė į duris. Prašom, pakvietė Ozas. Atėjau pasisemti drąsos, pareiškė Liūtas vos įėjęs. Gerai, pasakė žmogelis, aš tau jos duosiu.
Priejas prie spintos, paėmė iš jos žalią keturkampį butelį ir jame buvusi skystį supylė į žalią, dailiai išraižytą ir paauksuotą dubenį. Pastatęs jį priešais bailų į liūtą, kuris nenori jį apuostę, pasakė. Gerk. Kas tai, paklausė liūtas. Jį išgeręs, tapsi drasus, atsakė Ozas. Supranti, turi šiaip esi drasus, bet pats tuo įsitikinsi tik tada, kai visą tai išgersi. Tad patariu jį išgerti kuo greičiau. Liūtas nedvejodamas išsirbė visą dubenį. Na, kaip jautiesi, paklausė Ozas. Labai drąsiai, atsakė liūtas, ir linksmas nubėgo pas draugus, papasakoti apie jį ištikusią laimę. Likęs vienas, Ozas šypsodamasis mąstė apie tai, kad jam pavyko duoti kaliausiai, metkirčiui ir liūtui to, ko šie troško. Aš tiesiog priverstas būti apgavikas, nes jie visi vertė mane daryti tai, kas iš tikrųjų neįmanoma. Kaliausia, metkirti ir liūtą, padaryti laimingus nebuvo sunku, nes jie tikėjo, kad aš visagalis. Tačiau grąžinti Dorotę į Kanzasą mano vaizduotės nepakaks. O ką daryti, kad tai įvyktų, nežinau. 17 skyrius. Kaip pūslė nuskrido. 3 dienas Dorotė negavo iš Ozo jokios žinios. Tai buvo liūdnos dienos mergaitei. Tuo tarpu jos bičiuliai buvo laimingi ir patenkinti. Kaliausiai jiems gyrėsi, kad jos galva pilna puikių minčių, tačiau nesakė kokių, nes manė, kad jas suprasti gali tik tai ji. Metkirtys, kas žingsnis jautė savo krūtinėje baladojantis širdį, ir Dorotė prisipažino, kad dabartinė jo širdis tikrai yra švelnesnė ir geresnė už tą, kurią turėjo, kai dar buvo žmogus. Liūtas vis kartojo, kad nieko pasaulyje nebijo ir drąsiai susikautų net su visu tuntu nuožmiųjų kalidėjų. Laimingi buvo visi, išskyrus Dorotę, nes ji labiau nei kada nors troško grįžti į Kanzasą. Todėl ji labai apsidžiaugė, kai 4 dieną Ozas pasikvietė ją pas save ir ją įžengusi sosto menę džiugiai pasakė. Prisėsk, brangioji, manau, kad sugalvojau, kaip išgabenti tave iš šios šalies. Atgal į Kanzasą? Nekantriai paklausė ji. Ar į Kanzasą nežinau, atsakė Ozas, nes neturiu nemenkiausio supratimo, kur jis yra. Svarbiausia – kirsti dykumą, o tada jau rasime kelią į tavo namus. Kaipgi aš įveiksiu tą dykumą, pasiteiravo Dorotė. Paklausyk, ką sumaniau, pasakė žmogelis. Į šią šalį, kaip žinai, mane atnešė oro pūslė. Tu irgi atskridai oro, atnešta vėtros. Todėl manau, kad ir dykumą reiktų kirsti oru. Deja, vėtros sukelti nepajėgsiu, bet viską gerai apsvarstęs, nusprendžiau, kad galėčiau padirbti oro pūslę. Bet kaip, paklausė Dorotė. Pūslė siuvama iš šilko, pasakė Ozas, paskui ištepama klyjais, kad dujos laikytųsi viduje. Dūmuose turiu daugybę šilko, taigi pūslę pasiūsime be vargo. Tačiau šioje šalyje nėra dujų, kurių reiktų prileisti į pūslę, kad ši galėtų pakilti į orą. Jei ji nepakils, pareiškė Dorotė, iš jos mums nebus jokios naudos. Tikra tiesa, atsakė Ozas, bet ją priversti skristi galima ir kitaip, pučiant karštą orą. Karštas oras nėra toks geras kaip dujos, nes jam atšalus pūslė gali nukristi į dykumą ir mes žūtume. Mes, sušuko mergaitė, ar ir tu skrisi su manim? Žinoma, skrisiu, pasakė Ozas. Man nusibodo visus apgaudinėti. Jei nuspręščiau pasirodyti žmonėms, greitai išaiškėtų, kad aš joks burtininkas ir jie baisiai supyktų, kad taip ilgai juos smulkinau. Todėl ir esu priverstas lindėti čia užsidaręs visas dienas. O tai vargina. Jau verčiau skrisčiau su tavimi Kanzasą ir vėl eičiau dirbti į cirką. Mielai priimsiu tave savo į draugę, pasakė Dorotė. Ačiū, padėkojo jis. O dabar padėk man susiūti tuos šilkus ir turėsime pūslę. Dorotė paėmė adatą su siūlu ir puolė darbuotis kartu su Ozu. Jis karpė šilką reikiamo dydžio juostomis, o jį dailiai suvajas vieną su kita. Pirmas dryžis buvo šviesiai žalio šilko, paskui tamsiai žalio, o tada sodriai žalios spalvos šilko, nes Ozas buvo sumanęs pasiūti kelių tos pačios spalvų atspalvių pūslę. Visoms juostoms susiūti jam prireikė 3 dienų, bet kai baigė, priešais juos gulėjo didžiulis 6 metrų ilgio žalio šilko maišas. Tada Ozas ištepėjo vidų plonu klijų sluoksniu, kad nepraleistų oro,
ir pareiškė, kad pūslė jau tinkama skristi. Bet mums dar reikia krepšio, pasakė jis. Taigi jis liepė kareiviui žaliomis žandenomis atnešti didžiulę skalbinių pintinę ir prie jos virvėmis pririšo apatinį pūslės kraštą. Tai padaręs, Ozas pasiuntė žinę žmonėms, kad ketina aplankyti savo brolį, irgi garsų burtininką, kuris gyvena debesyse. Naujiena greitai pasklido po miestą ir pažiūrėti nuostabaus reginio susirinko visi, kas galėjo. Ozas įsakė nunešti pūslę priešais rūmus ir žmonės smalsiai žvelgė ją. Medkirtys, jau prikapojęs didžiulę krūvą malkų, užkūrė iš jų laužą. O Ozas pakreipė pūslę taip, kad karštas oras iš apačios sklistų į šilkinį maišą. Pūslė vis labiau pūsdamas įkilo į orą ir po kurio laiko pintinės dugnas vos lietė žemę. Tada Ozas įlipo į krepšį ir garsiai tarė savo žmonėms. Aš trumpam išvykstu. Kol manęs nebus, jūsų valdovė bus kaliausia. Įsakau jai paklusti taip, kaip paklustavote man. Virvė, kurią pūslė buvo pritvirtinta prie žemės, smarkiai įsitempė. Oras pūslės viduje buvo karštas, todėl daug lengvesnis negu išorėje, ir pūslė veržėsi aukštyn. Lipk, Dorote, sušuko Ozas, paskubėk, nes pūslė tuoj nuskris. Niekur nerandu Toto, atsiliepė Dorote. Ji nenorėjo skristi be savo šuniuko. Toto lojo kažkur minioje, nusivijęs kačiuką. Ir Dorote, vargais negalais jį suradusi, čiupo į glėbį ir nubėgo prie pūslės. Jei buvo likę vos keli žingsniai ir Ozas jau tiesė rankas, kad galėtų padėti įsiropšti į krepšį, bet staiga pokšt! Virvė nutrūko ir pūslė pakilo į orą be jos. Grįžk, sušuko ji, aš irgi noriu skristi kartu. Deja, tai neįmanoma, mieloji, sušuko Ozas iš krepšio. Likite sveiki! Laimingai, ėmė šaukti visi, pakėlė akis į viršų, o krepšys su burtininku kilo vis aukščiau į dangų. Ozo, savo nuostabiojo burtininko, niekas vėliau nebematė. Nors visai gali būti, kad jis laimingai pasiekė Omaha ir iki šiol ten gyvena. Tačiau žmonės minėjo jį su meilė ir sakė vienas kitam. Ozas buvo mums draugiškas, kai jis čia gyveno, pastatydino šį gražų smaragdo miestą. O išvykdamas, paliko mus valdyti protingai kaliausiai. Ir vis dėlto, dar ilgai jie liūdėjo netekę stebuklingojo burtininko ir niekas negalėjo jų paguosti. 18. Skyrius. Pirmin į pietus. Dorote graudžiai verkė, nes jos viltis sugrįžti namo į Kanzasą žlugo. Tačiau, kai gerai viską apsvarstė, džiaugėsi, kad neišskrido pūslę. Žinoma ir jį, ir jos bičiuliai liūdėjo, kad nebėra Ozo. Medkirtys priejo prie jos ir tarė. Tiesą sakant, būtų nedora man nepraudoti žmogaus, kuris padovanojo tokią mielą širdį. Norėčiau šiek tiek paverkti, kad nebeturime Ozo, tad gal malonėtum pašluostyti man ašaras, kad nepradėčiau rūdyti. Mielai, atsakė ji, ir atsinešė rankšluostį. Tada medkirtys ėmė verkti ir verkė kelias minutes. O jį rūpestingai išluostė jam akis. Baigęs verkti, jis gražiai jai padėkojo ir kruopščiai, saugodamasis nelaimės, susitepė alyvą iš savo deimantinės tepalinės. Dabar smaragdo miestą ėmė valdyti kaliausia ir nors ji nebuvo burtininkė, žmonės jie didžiavosi. Nėra pasaulyje kito tokio miesto, sakė jie, kurį valdytų iškamša. Ir tai buvo tiesa. Ozu išskridus jau kitą rytą keliauninkų ketveriukė susirinko sosto menėje pasitarti. Kaliausiai įsitaisė sostę, o kiti pagarbiai sustojo priešais ją. Nesėkmė, kuri mus ištiko, nėra tokia jau didelė, pasakė naujoji valdovė. Mums dabar priklauso ir šie rūmai, ir visas smaragdo miestas. Ir dėl to reikia džiaugtis. Kai pagalvoju, kad dar neseniai kybojau ant karties vidury javų lauko, o dabar karaliauju šiame nuostabiai gražiame mieste, esu visiškai patenkinta. Ir aš, pasakė medkirtys, aš irgi esu labai patenkintas naujaja savo širdimi. Tiesą sakant, nieko daugiau ir netroškau šiame pasaulyje tik jos. Aš irgi džiaugiuosi, nes jau žinau, kad esu drasus kaip kiti žvėrys, gal net drasesnis už juos. Jei ir Dorotei patiktų šis miestas, tęsė kaliausia, galėtume čia visi laimingai gyventi. Bet aš nenoriu čia gyventi, pravirko Dorote, noriu grįžti į Kanzasą, ir gyventi su teta Ema ir dėde Henriu. Bet kaip tai padaryti, paklausė medkirtys.
Kaliausė nutarė pagalvoti ir galvojo taip įtemptai, kad jai iš galvos ėmė lysti adatos ir smeigtukai. Pagaliau ji tarė. Kodėl tau neišsikvietus sparnuotųjų beždžionių ir nepaprašius pernešti per dykumą? Kažkodėl apie tai nepagalvojau, linksmai sušuko Dorote. Taip ir padarysiu. Einu auksinės kepuraitės. Sugrįžusi į sosto menę su kepuraitė, ji ištarė burtažodį ir netrukus pro atdarą langą įskrido ir priešais ją nusileido būrys sparnuotųjų beždžionių. Iššaukiai mus antrą kartą, tarė jų karalius ir nusilenkė mergaitei. Ko norėtum? Noriu, kad nuskraidintumėte mane į Kanzasą, pasakė Dorote. Tačiau beždžionių karalius papurtė galvą. Tai neįmanoma, pasakė jis. Mes turime būti savo krašte ir mums nevalia jo palikti. Kanzase sparnuotųjų beždžionių nėra ir tikriausiai niekados nebus, nes jų ten ir neturi būti. Su malonumu, jeigu tik galėsime, išpildysime kitą kokį tavo norą. Bet per dykumą negalime skristi. Viso gero. Beždžionių karalius dar kartą nusilenkė, išskleidė sparnus ir išskrido lauk pro langą. O paskui jį ir visas jo būrys. Dorote vos neapsiverkė, kokia buvo nusivylusi. Veltui prapuldžiau auksinės kepuraitės burtą ištarė jį. Net sparnuotosios beždžionės negali man padėti. Iš tikro, kaip negerai, pasakė minkšta širdis metkirtys. Kaliausia vėl sėdo pagalvoti. Begalvojant jos, galva ėmė baisiai pūstis ir Dorote baiminosi, kad ji nesproktų. Pasikvieskime kareivį žaliomis žandenomis, pasakė Kaliausia, ir pasiklauskime jo patarimo. Jie pasikvietė kareivį ir šis nedrąsiai įžengė į sosto menę, nes karaliaujant Ozui, jam nekarto nebuvo leista eiti toliau durų. Štai ši mergytė, tarė Kaliausia kareiviui, norėtų pereiti dykumą. Kaip jai tai padaryti? Nežinau, atsakė kareivis, niekas niekada nėra perėjęs dykumos, nebent tik Ozas. Ir niekas negali man padėti, susirūpinusi paklausė Dorote. Žvilgė galėtų, pasiūlė jis. Kas ta žvilgė, pasiteiravo Kaliausia. Pietų šalies ragana, ji galingesnė už kitas ir valdo drūtulius. Be to, jos pilis yra prie pat dykumos ir jie turėtų žinoti, kaip ją pereiti. Tai gera ragana, ar ne, pasiteiravo mergaitė. Drutuliai mano, kad gera, atsakė kareivis. Ji visiems maloni, bet to labai graži, nes žino, kaip išlaikyti jaunystę, nors nugyveno jau daugybę metų. Kaip man rasti jos pilį, paklausė Dorote. Reikia eiti keliu, tiesiai į pietus, atsakė jis. Bet kalbama, kad juo keliauti pavojinga. Miškuose keliauninkų tyko laukiniai žvėrys ir keista padarimė žmonių, kurie nemėgsta svetimšalių, keliaujančių per jų šalį. Todėl ne vienas drūtulis niekados nėra užklydęs ir į Smaragdo miestą. Tai pasakęs, kareivis išėjo ir Kaliausia tarė. Regis, nepaisant visų pavojų, Dorotei teks keliauti į pietus ir prašyti žvilgės pagalbos, nes jei Dorotei liks čia, į Kanzasą jį niekados nesugrįž. Tu ir vėl mastei, pasakė metkirtys. Maščiau, prisipažino Kaliausia. Ir aš eisiu kartu, pareiškė liūtas. Man nusibodo šiame mieste. Be to, aš išsilgau miško ir laukų. Juk žinote, kad esu laukinis žvėris. Be to, Dorotei reikia, kad ją kas nors saugotų. Tai tiesa, pritarė jam metkirtys. Jei gali prireikti ir kirvio, tad ir aš eisiu kartu su ja į pietų šalį. Kada pajudėsime, pasiteiravo Kaliausia. Ar ir tu eisi, nustebę paklausė jie. Žinoma, jei ne Dorote, niekada nebūčiau įgyjusi smegenų. Tai ji nukėlė mane nuo kartės javų lauke ir atsivedė į Smaragdo miestą. Taigi geriausi dalykai mane ištiko jos dėka ir aš jos nepaliksiu tol, kol ji pasieks Kanzasą, kad ir kas būtų. Ačiū, padėkojo Dorote, jūs labai malonus, bet norėčiau iškeliauti kuo greičiau. Iškeliausime ryt iš ryto, patikino ją Kaliausia. Reikia gerai pailsėti, nes mūsų laukia tolimas kelias.